Žiūrėkite, kokia graži. Juk ne to patinka. Na, visus. Gerai pagalvok, Egi. Neskubėk elgtis kvailai. Juk tu nenori, kad jinai susierzintų arba imtų jaustis nepatogiai. Tu to nenori. Sius. Pažiūrėk, kokia jinai graži. Sius. Nedelsk. Juk tu seniai apie ją svajoji. Sius. Tu nenupuš. Jinai ne tau. Pažiūrėk ją. O dabar pažiūrėk į save. Tu sakinėjais. Ir dar kūdas. Nėjau manai, kad jinai į tave pažiūrės rimtai. Nedėk tu šių vilčių.